Labas vakaras, eteryje reporteris ir pirmiausia, trumpai ką matysite. Sekso skandalas Kauno savivaldybėje. Būsto valdymo skyriaus vyriausiasis specialistas teisiamas dėl lytinių santykių su 14 metų mergina. Ar nauji alkoholio ribojimai išblaivins tautą? Specialistai sako, kad sutrumpinus prekybos svaigalais laiką, pirksime iš anksto, dėžėmis ir greičiausiai užsienyje. Aš to tyrimo nevertinu kaip baigtinio galutinio rezultato. Kauno tardymo izoliatoriaus vadovams gresia baudžiamoji byla. Kone visose pastarojo meto viešuosiuose pirkimuose rasta pažeidimų. Už tą pačią perkamas lakas yra už tą laką apmokama trim sąskaitom. Bet pirmiausia naujienos iš Seimo. Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas po ilgų diskusijų patvirtino Mindaugo Baščio veiksmų tyrimo išvadas. 8 balsais prieš 1 nutarta, kad Bastys veikė prieš Lietuvos interesus. Išslaptinti saugumo departamento duomenys rodo, kad dabar Astravo atominė elektrinė Baltarusijoje statanti Rusijos korporacija Rosatom norėjo įsitvirtinti Lietuvoje. Bastys nuolat palaikė ryšius su bendrovės atstovais ir vieną jų net buvo atvedęs pas Seimo pirmininką. Apie nederamą elgesį Bastys buvo įspėtas, bet nekreipė dėmesio. Be to, komitetas konstatavo, kad teikdamas paaiškinimus parlamentaras melavo. Dabar vykstančioje spaudos konferencijoje komiteto pirmininkas pareiškė, kad Bastys savo veiksmais siekė sutrukdyti Lietuvos energetikos sektoriui pereiti į vakarų energetikos sistemą. Tas trukdymas arba ta veikla aktyvi visų pirma pasireiškia per Rusijos energetikos įmonę Rosatom ir jos dukterinės įmonės. Pagrindinių atstovų Lietuvoje, pagrindiniais atstovais Lietuvoje Rosatomo interesų. Noriu gal šiek tiek papasakoti, kas tai buvo per interesai. Tai nebuvo tik Ignalinos atominės elektrinės uždarimas. Tie interesai buvo siekis pastatyti Baltijskoje atominę elektrinę, taip pat Astravo atominę jėgainę. Siekis buvo tarp Baltijskoje AE nutiesti tinklus, energetikos tinklus į Lietuvą. Per Lietuvą ją sujungti su Vakarų Europą ir tokiu būdu Rusijos energetikos įmonės galėtų prekiauti elektros energiją ne tik su Lietuva, kuri taptų, jeigu išeitų tas projektas, jis pavyktų, Lietuva būtų visiškoje energetinėje priklausomybėje nuo Rusijos, bet ir į kitas Europos valstybės. Tai aš galiu pasakyti tik tai taip, jeigu bus priimtos tokios išvados, tai bus pamintos žmogaus teisės, bus politinis iš esmės bandymas politiškai susidoroti, o tuose veiksmus aš jau esu tai, ką rašo Valstybės saugumo departamentas savo pažymoje, esu apskundęs teismui, tiek Seimo pirmininko veikimą taip pat esu apskundęs teismui, tai toliau žiūrėsim, kaip tie procesai visi toliau vystysis. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko spaudos konferencija Seime vis dar vyksta, jūs girdėjote jos ištrauką, o daugiau naujienų apie Mindaugo Baščio veiksmus žiūrėkite 20 valandą žiniose. Kitos naujienos. Dar vienas skaudė avarija mirties keliu pramintoje Via Baltikoje. Maždaug už 12 km nuo Marijampolės susidūrė du vilkikai ir lengvasis automobilis. Jo vairuotojas žuvo. Pirminiais duomenimis į priešpriešinę eismo juostą, lenkdamas kitą transporto priemonę, išvažiavo automobilis Volvo. Jis atsitrenkė į galinį pienvežio ratą ir nuo smūgio metėsi tiesiai prieš atvažiuojantį vilkiką. Sunkvežimis atsidūrė griovyje. Sumaitotų automobilių Volvo važiavo šeima su kūdikiu. Motina ir vaikas nuvežti į ligoninę. Moters sužalojimai rimti. Lengvojo automobilio Volvo vairuotojas žuvo. Kelio ruožas, kuriame įvyko avarija, uždarytas. Sekso skandalas Kauno savivaldybėje. Būsto valdymo skyriaus vyriausiasis specialistas teisiamas dėl lytinių santykių su 14 metų paaugle.
30 metų valstybės tarnautojų iškelta baudžiamoji byla. Nors mergina pasimylėti sutiko pati, įstatymai draudžia lytinių santykių su jaunesniu nei 16 metų asmeniu. Griežčiausia už tai gresianti bausmė 5 metai nelaisvės. Tačiau prokuroras siūlo valdininkui skirti beveik 2000 eurų baudą. Vyras su paaugle susipažino socialinėme tinkle. Teisme jis prisipažino įvykdęs nusikaltimą ir gailėjosi. Jeigu teismas jį pripažins kaltu, valdininkas gali būti atleistas iš valstybės tarnybos. Jūs dabar trukdote darbui. Taip, bet gal jūs norit pasakyti kažką? Aš jūsų jau nenoriu. Poziciją savo. Iš esmės nieko. Iš tikrųjų žinoma labai mažai, tai tiek dažniausiai spauda viską, žurnalistai sužino greičiau ir daugiau informacijos gauna, tai mes žinom mažiau negu jūs, nežinau, jeigu klausit manęs asmeninio vertinimo, tai neigiamas vertinimas ir tiek. O kaip darbdavio, kaip na, vadovo? Na, kaip darbdavio dar mes nevertinom jo kol kas niekaip. Pirmiausia, tai remiantis darbo kodeksu reikia žiūrėti, kaip gali būti vertinamas. Moralinio požiūriu, kaip ir sakiau, vertinama neigiamai. Nauji alkoholio ribojimai stumėsi į priekį. Vyriausybė pritarė siūlymui iki 20 metų kilstelėti amžiaus cenzą, trumpinti prekybos vaigalais laiką ir visiškai uždrausti alkoholio reklamą. Tokios priemonės sulaukė ir prezidentės pritarimo, bet tyrimą atlikę mokslininkai sako, kad jos nebūtinai bus veiksmingos. Tikėtina, kad jas įvedus Lietuvoje alkoholio bus nuperkama mažiau. Tačiau didės užsienyje įsigyto ir nelegalaus alkoholio vartojimas. Prekybininkai tikina, jų pasamdyta įmonė atlikusi siūlomo alkoholio draudimo analizę nustatė, kad gėrimas mažės nežymiai. Iš dabar išgeriamų 18 litrų per metus, šis skaičius sumažėtų iki 15 litrų. Prekybininkų samdyti specialistai sako, kad Lietuva pirmauja ne tik pagal girtavimą, bet ir pagal draudimų skaičių. Alkoholio kontrolės įstatymas šalyje keistas 56 kartus. Tiesa rodo, kad ribojimai žmonių nevaržo. Tyrimas esą parodė, kad lietuviai geria nedažnai, tačiau kai geria, tai iki žemės graibimo. O to prekybininkų teigimu draudimais nepakeisime. Alkoholis nieko nesiskiria nuo įvairių kitų produktų. Jisai lygiai toks pats. Jeigu jis mažais kiekiais vartojamas, tada jo poveikis sveikatai ir žala yra maža santykinai. Jeigu jūs visą alkoholį, kurį išgeria kitose valstybėse, per metus išgersite per vieną dieną, greičiausiai jūs numirsite. Taigi visų pirma reikėtų rūpintis sveikata, žala, mažinti žalą, o nebandyti ieškoti dar naujų netaiklių priemonių. Prekybininkai aiškina, kad įvedus daugiau draudimų, lietuviai taptų panašus į suomius. Šie pigesnį alkoholį tempia iš Estijos, o lietuviai jo pirkti važiuotų į Latviją, Lenkiją. Išauktų nelegalaus alkoholio mastas. Lietuva yra tranzito šalis ir jūs puikiai žinote, kad miestelius Dzūkijos nuo Lenkijos skiria labai trumpas atstumas ir nuvažiuoti yra labai pigu. Dabar tas keliavimas yra pasiekęs pakankamai didelį mastą vien dėl vaistų ar mėsos produktų. Taigi čia tik tai toksai posūkis tik į piltų žibalo į ugnį. Sveikatos apsaugos ministras sako, kad verslininkų aiškinimai ir skaičiavimai jam kelia abejonių. Mes turėjom, aišku, daug pastebėjimų ir dėl metodikos ir manau, kad nereikėtų suabsoliutinti, jo labiau, kad ir tyrėjai sutiko, kad kai kurios klausimus ten reikėtų išgryninti, išsiaiškinti. Tai aš to tyrimo nevertinu kaip baigtinio galutinio rezultato. Verslininkai neįtikino ir vyriausybės, ši pritarė ministro siūlymui trumpinti prekybos alkoholiu laiką. Pirmadienį šeštadieniais juo prekiauti bus galima nuo 10 iki 20 valandos, o sekmadieniais nuo 10 iki 15. Alkoholio galės pirkti tik tie, kurie yra sulaukę 20 metų. Kad naujų ribojimų reikia, mano ir šalies prezidentė. Manau, kad prieinamumą turime mažinti, o šios priemonės yra standartinės, jos numatytos daugelėje valstybių, kai tie klausimai sprendžiami ir yra taip pat rekomenduojamos tarptautinių organizacijų. Taigi šios priemonės yra tikrai vertos palaikyti. Siūlymams dar turi pritarti Seimas. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.
Seimo ekonomikos komitetas nepritarė siūlymui įteisinti lengvatinį PVM tarifą mėsai, žuviai ir pieno produktams. Anot parlamentarų, patirtis rodo, kad sumažinto PVM tarifo naudą pasidalyja prekybininkai. Prekės atpinga tik trumpam. Dar praėjusiais metais, artėjant Seimo rinkimams, socialdemokratai priregistravo daugybę siūlymų mažinti PVM tarifą mėsai pieno produktams. Tada buvęs premjeras Algirdas Butkevičius kalbėjo, kad naudą pajustų ne tik pirkėjai. Šviežiai ar šaldytai mėsai mes norim sumažinti ir aš manau, mes sudarytumėm ūkininkams irgi geresnės sąlygas realizuoti savo žaliavą. Dabar Butkevičius mano, kad PVM lengvata maisto produktams nebereikalinga. Mano manimu būtų geriausias kelias didint pensijas, didint darbo užmokestį, didint socialinės išmokas ir sudarant žmogui pačiam pasirinkti, ar jis nori vienas prekes pirkti, ar kitas prekes, ar išleist paslaugų sferai. Seimo ekonomikos komitetas atmetė siūlymus mėsai, žuviai, pieno ir kitiems produktams PVM tarifą mažinti nuo 21 iki 5%. Pats lengviausias kelias šiuo metu siūloma ir nesilaikyti pirmiausia ir fiskalinės drausmės, kas taip pat yra žalinga. Vyriausybė aiškiai pozicija išreiškia, kad ne dabar, o vėlgi mes užsibrėžę, nežinau, keliasdešimtą kartą kartoju, kad visos lengvatos yra peržiūrimos dabar tokio stadijoje ir bus pateiktas sprendimas dėl visų mokestinių lengvatų ir mokestinių režimų pokyčių. Anot kai kurių politikų ir ekonomistų, ankstesnė Lietuvos praktika rodo, kad net sumažinus PVM tarifą, naudą pajunta tik prekybininkai. O žmonės ir toliau moka, kiek mokėja. Visos šitos nuolaidos, kaip ir anksčiau mes matėme, atitenka prekybininkams. Ar jūs beveik nebejojat, kad adekvataus kainų kritimo kiek mažėtų? Pusmečiu bus. Biškai daugiau, mažiau pusmečiu bus, paskui vėl kainos tvarkingai atsistatys. Tai apie tą reikia labai aiškiai suvokti, nes matėme panašius procesus jau ne kartą kaitaliuojant PVM-ą. Reikalinga viena labai rimta sąlyga. Paskelbus tokį sprendimą taikyti PVM lengvatas konkrečioms prekių grupėms, turi būti vykdoma kainų stebėsena. Kad neatsitiktų taip, kad verslininkai, prekybininkai patiliukais pakeltų kainas iki PVM lengvatos įsigaliojimo, po to, jei įsigaliojus, sumažintų jas, bet jos iš esmės liktų tokios pačios kaip ir anksčiau. Maisto sektoriuje yra be galo didelė intensyvi konkurencija su visais pasauliniais prekybos tinklais, su vietiniais, dideliais, su mažom parduotuvėlėm. Todėl kaina pirkėjų yra vis dar pagrindinis pasirinkimo kriterijus ir kiekvienas, turėdamas prekybininkas galimybę mažinti tam tikrų produktų kainą mokesčių sąskaitą, tikrai tą padarytų. Jau anksčiau siūlymą mažinti PVM tarifą maisto produktams atmetė ir vyriausybė. Kai kurie socialdemokratai vis tiek rankų nenuleidžia. Kitos valstybės, net ir kaimynė Lenkija, kaip matote, yra žymiai socialiai jautresnė toj fiskaliniai mokestiniai politikoje. Pastaraisiais metais lietuviai masiškai vyksta apsipirkti į Lenkiją, kurioje jau seniai taikomas mažesnis PVM tarifas maisto produktams. Tačiau anot finansų ministerijos, statistika rodo, kad didžiąją dalį, net 80% pinigų, lietuviai Lenkijoje išleidžia pirkdami prekes, kurioms Lenkijoje netaikoma PVM lengvata. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius. Dėl šiurkščių pažeidimų iš pareigų atleistas Kauno tardymo izoliatoriaus vadovas Edvardas Kvetkauskas. Teisingumo ministrė tikisi, kad jam, kartu su anksčiau atsistatydinusia kalėjimo departamento vadove Živile Mikėnaite, už piktnaudžiavimą teks atsakyti teisme. Tyrimas atskleidė, kad aukšti postai ir geri atlyginimai būdavo skiriami valdžiai artimiems asmenims, o viešieji pirkimai apraizgyti interesų kamoliu. Kauno tardymo izoliatorius iš vadovams bei darbuotojams artimų įmonių pirko ir skilandžių, ir net sliekų. Tokie Kalifornijos sliekai įprastai naudojami gaminant trašas. Jų buvo prireikę ir Kauno tardymo izoliatoriui, esą, kad gėlės kalėjime auktų geriau. Kaip vieni keiščiausių pirkinių įvardyjami ir brangūs skilandžiai. Ištyrus 2 metų viešuosius pirkimus, pažeidimų rasta kone visuose. Vienoje sąskaitoje yra viena kaina, kitoje sąskaitoje yra kita. Už tą pačią perkamas lakas. Yra už tą laką apmokama 3 sąskaitom, nors iš tikrųjų poreikis yra vieną kartą nupirkti lako. Tai pažeidimų yra be galo daug.
Kai kurios viešuosius pirkimus laimėjusios įmonės dirbdavo tik su kalėjimu, todėl netmetama, kad buvo įsteigtos vien tam, kad laimėtų izoliatorius viešuosius pirkimus. Paaiškėjo įmonių sąsajų su izoliatoriaus darbuotojais. TIS viena iš įmonių, kuri buvo labai sėkminga viešuose pirkimuose, jinai susiję su ūkio skyriaus vedėju. Jinai yra Vipitos akcininkė, o tas ūkio skyriaus vedėjas yra Vipitos akcininkas ir ten daug tokių įvairiausių. Tuo metu, kiek aš žinau, jisai nedirbo tam tarpimo izoliatoriui, kai jisai tapo akcininkas. Bet ir viskas, tai visa mano ir įmonės nelaimė, kad tas žmogus kažkurio metu trumpo laikotarpį buvo akcininku. O jūs turite su kitomis įmonėmis viešųjų pirkimų ar tik su izoliatoriumi bendradarbiaudavot? Su visokiamis įmonės ir viešųjų pirkimų. Taip pat nustatyta, kad buvusi kalėjimo vadovė Mikėnaitė vieniems darbuotojams sumažindavo atlyginimus, kitiems artimiems skirdavo aukštas pareigas ir priemokas. Jų santykiai su Živile Mikėnaitė tai yra, sakykime, asmeninio pobūdžio. Ir galbūt jų tapatybių konkretus atskleidimas gali, sakykime, kažkiek paveikti ar turėti neigiamos įtakos jų privačiam gyvenimui. Tai bus sudaryta komisija, kuri, manau, pradžioje turėtų įvardinti asmenis prisidėjusius veikimu ar neveikimu prie tų situacijų. Ir taipogi bus vėlgi tyriama jų, sakykime, veikla ir tikrai vertinsime absoliučiai visus. Kauno tardymo izoliatoriuje nustatys daug šiurkščių pažeidimų atleidžiamas vadovas Edvardas Kvetkauskas. Iš kalėjimų departamento vadovės pareigų būtų atleista ir anksčiau izoliatoriui vadovavusi Živilė Mikėnaitė, bet ji jau pasitraukė pati. Valstybė patyrė didelės turtinės ir neturtinės žalos, kuri tikimės bus įvertinta baudžiamojo proceso metu. Apie pirktus auksinius čiaupus ir kitus pažeidimus viešai paskelbusi Rasa Kazienė sako, nei nesitikėjusi, kad pažeidimų tiek daug. Moteris neslepia, toliau dirbti izoliatoriuje nelengva. Tai buvo vieni iš sunkiausių mano gyvenime 4 mėnesiai. Kada iš tikrųjų, tai čia nepaslaptis, yra pakankamai didelė koncentracija žmonių susijusių su tuo verslu ir su tais žmonėm ir interesais ir yra labai sunku dėl to laviruoti tarp bendradarbiavimo ir normalaus bendradarbiavimo ir tarp tiesiog jau nepasitenkinimo dėl to, kad kažkas nukirpo tą bambageslę. Pažeidimai perduoti teisėsaugos institucijoms, prokurorai vykdo tyrimą dėl galimo piktnaudžiavimo ir netinkamo tarnybos pareigų atlikimo. Mikėnaitė ir Kvetkauskas pripažinti specialiaisiais liudytojais. Reporterės Dovilė Sobutaitė ir Kristina Karlonė. Maskvoje baigėsi 5 valandas trukęs Rusijos ir Amerikos diplomatijos vadovų susitikimas. Mėginta rasti sutarimą dėl Sirijos, bet kol kas komentarų dar laukiama. Vis dar neaišku, Reksą Tilersoną priims Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas. Naujausiame interviu Kremliaus vadas pareiškė, kad Donaldui Trumpui atėjus į valdžią, Rusijos santykiai su Amerika dar labiau pablogėjo. Kadaise Rusijos draugų vadintas ir į pokylius Kremliuje kviestas Reksas Tilersonas šį kart Maskvoje sutinkamas nebe taip šiltai. Žurnalistai netruko pastebėti, kad prieš kamerą susitikę Amerikos ir Rusijos diplomatijos vadovai nesišypso ir vengia akių kontakto. Kad tarp šalių esama didelių nesutarimų, susitikimo pradžioje pareiškė ir Sergejus Lavrovas. Būsiu atviras, turime daug klausimų kilusių po prieštaringų Vašingtono veiksmų tarptautinėje arenoje. Nerimą mums kelia ne tik pareiškimai, bet ir Jungtinių valstijų veiksmai atakuojant Siriją. Reksas Tilersonas dar prieš susitikimą sakė laukiantis labai atviro apsikeitimo nuomonėmis ne tik apie Sirijos konfliktą, bet ir apie tolesnius Jungtinių valstijų ir Rusijos santykius. Tai svarbus momentas mūsų santykiuose. Turime nustatyti bendrus interesus, nors mūsų požiūris ir veiksmai skiriasi. Tada bus lengviau suprasti tarp mūsų esančius skirtumus ir juos sumažinti. Politologus stebina, kad oficialiai nesuplanuotas Tilersono ir Rusijos prezidento susitikimas. Esą anksčiau Putinas visuomet stengiasi priimti Tilersono pirmtaką Džoną Kerį, kai šis lankydavosi Maskvoje. Tiesa, prezidento spaudos tarnyba neatmeta, kad toks susitikimas vakare vis dėlto gali įvykti. Abu politikai jau seniai pažįstami. Tilersonas iš Putino rankų prieš 4 metus gavo draugystės ordiną. Tačiau žiniasklaida abejoja, ar asmeniniai Putino ir Tilersono ryšiai padės išspręsti krauju aplaistytą Sirijos konfliktą. Padėtį dar labiau apsunkino praeitą
savaitę Han Šeichūno mieste surengta cheminė ataka. Panaudojus zarino dujas, žuvo mažiausiai 87 žmonės, tarp jų 31 vaikas. Netrukus sulaukti Amerikos atsako, atakuota Sirijos oro pajėgų bazė, iš kurios, pasak Vašingtono, pakilo lėktuvai su cheminiu ginklu. Frankly, Putin is back in... Tiesą sakant, Putinas remia blogą žmogų, ir tai blogai ne tik Rusijai, bet ir visai žmonijai. Kai paleidi cheminės medžiagas ar mėtai bombas su dinamitu tiesiai ant žmonių, o mes matėme tuos vaikus be rankų ir kojų, taip gali pasielgti tik gyvulys. O kaip reagavo NATO sąjungininkės? Linkčiojo kaip kiniškos lėlės, neanalizuodamas to, kas vyksta. Kur įrodymai, kad Sirijos kariuomenė naudojo cheminius ginklus? Nėra, o tarptautinės teisės pažeidimų yra. Tai akivaizdus faktas. Asado režimą remianti Rusijos valdžia cheminę ataką vadina vakarų provokacija. Užtat Vašingtono smūgis ir jos oro pajėgų bazei lygina su amerikiečių įsiveržimu į Iraką. Rusijos ir Jungtinių valstijų santykiai dabar yra blogiausi nuo šaltojo karo pabaigos. Pasak Kremliaus, prie to prisidėjo ir naujo Amerikos prezidento administracija. Reportyrė Olga Nikolaiva. Vokietijos teisėsauga sulaikė Dortmundo Borusijos futbolininkų autobuso sprogdinimais įtariamą islamistą. Pėdsakas aptiktas įvykio vietoje rastose trijose laiškose. Jose užsimenama apie ankstesnį ataką Berlyno kalėdų mugėje ir Vokietijos dalyvavimo koalicijoje prieš Islamo valstybę. Dortmunde sustiprintas saugumas. Itin akylai saugomos prieigos stadiono, kuriame šį vakarą bus žaidžiamos dėl išpolio vakar atidėtos rungtynės. Vokietijos teisėsaugai neprireikė nė paros, kad sulaikytų vieną iš dviejų islamistų, įtariamų Dortmundo Borusijos autobuso sprogdinimu. Tikėtina, kad kelią pareigūnams parodė patys nusikalteliai, įvykio vietoje palikė tris identiškus laiškus, galimai atskleidusios ryšį su Islamo valstybe. Atliekant tyrimą teisėsaugos dėmesio centre atsirado du islamistai. Abiejų butai buvo apieškoti, vienas iš įtariamųjų sulaikytas. Sprendžiama ar pratesti suėmimą. Išpuolio motyvas kol kas nežinomas. Įvykio vietoje rasti trys identiški laiškai. Sprendžiant iš jų turinio, tai galėjo būti islamistų ataka. Laiškuose reikalaujama Vokietijos naikintuvo pasitraukimo iš Sirijos ir, cituoju, Jungtinių Amerikos valstijų Ramštaino oro pajėgų bazės Vokietijoje uždarimo. Sprogmenys prikimšti gelžgalių. Vienas jų smigo į autobuso sėdynės galvos atramą. Laimė nenutiko nieko blogesnio. Detonuoti sprogmenys apgadinę autobusą buvo paslėpti gyvatvorėje šalia viešbučio. Netoliese rastas ir ketvirtas sprogmuo. Per ataką nukentėjęs Borusijos saugas Markas Bartra atsipirko riešo lūžių, rankos įpjovimais. Kai vakar kalbėjome telefonu, Markas buvo įbaugintas. Jis pasakojo išgirdęs labai garsų sprogimą, o po to pajutęs galvos ir rankos skausmą. Jis nežinojo, kas atsitiko. Kažkas autobuse pasakė, kad visi liktų gulėti ant grindų. Netrukus priėjo su komanda keliavusi mergina. Ji pirma pamatė, kad Markas sužeistas. Kiti Borusijos žaidėjai grįžo į viešbutį, kur juos apklausė policija. Apie futbolą negalėjo būti kalbų, todėl mačas su Monaku nukeltas į trečiadienį. Išpolis suvienijo Borusijos ir Monako aistruolius. Svečiai iš Monako sunkė vokiečiams akimirką stadione skanduotėmis palaikė šeimininkus. Iš pradžių jie skandavo vieni, bet netrukus įsivienijome. Esame europiečiai ir aš tikiu, kad jie smerkė šį išpolį taip pat, kaip Borusijos ir galiai. Viskas paprasta. Visi sirgaliai buvo vieningi iš Vokietijos, Dortmundo ir Monako. Tai aiškus signalas prieš bet kokias smurto formas. Šį vakar mūsų mintys yra su Dortmundo Borusija ir sirgaliais nukeltose rungtynėse. Tikimės taikaus ir gero mačio. Borusijos sirgaliai Monako gerbėjams už paramą atsidėkojo, atvėrę savo namų duris. Socialiniai tinklai lūžo nuo bendrų abiejų klubų sirgalių nuotraukų. Tai šaunia akcija. Padėtis buvo sudėtinga. Stadione mūsų klausinėjo, ar nežinome laisvų viešbučių. Sunku kažką rasti taip greitai, ypač tą dieną, kai vyksta futbolas. Viešbučiai buvo pilni, todėl ši akcija tikrai pagelbėjo. Ypatingų saugumo priemonių imtasi ne tik Dortmunde, bet ir Münchene, kur pakeistas Madrido Realo autobuso kelionės į Bayerno stadioną maršrutas. Reporteris Donatas Grybauskas. Tiek naujienų dabar. O laidoje Lietuva tiesiogiai sveikatos reikalų ministras Aurelijus Veryga apie naujas alkoholio ribojimo priemones.